Labas, su jumis Karolis ir sveiki sugrįžę į mano kanalą. Šiuo video pradėsiu seriją, kurioje siūsiu kostiumą savo drag sesiai Edmai. Pirmose dalyse matysite maketo gamybę, kuris, jei viskas gerai, bus naudojamas ir pasirodymams. O vėliau kartu gaminsime ir suplanuotą kostiumą. Šiandien darbą pradėsime nuo kelnaičių. Iškarpai naudoju bodžio, kurį siuvau praėjusiame video lekalą. Pradžiai nukopijuoju apatinę bodžio dalį iki liemens ir nusipiešiu detalių dizainą. Žinoma, nepamirštu pridėti užlaidų siūlėms. Noriu padėkoti visiems už palaikymą po mano pirmojo video. Tikrai nesitikėjau tiek gražių atsiliepimų. Tikiuosi jums ir toliau patiks tai, ką bandau kurti, nes man tai labai patinka. O naujų projektų prisideda į eilę bene kasdien. Tik spėk viską siūti ir filmuoti. O siūti filmuojant užtrunka tikrai gerokai ilgiau. O mano užmaršumas tam irgi nepadeda. Dažnai būna, susistatau kadrą, nusiūnu siūlę ir suprantu, kad nieko nenufilmavau, nes nepaspaudžiau start mygtuko. Tikiuosi su laiku išmoksiu atidumą šitoj vietoj. Bet daugiausia laiko visam šitam reikale užima garso takelio įrašymas. Kol kas vis dar keista savo balsą girdėti sklindant iš kolonėlių. Tai tenka daug kartų perrašinėt, kol gaunasi patenkinamas rezultatas. Nieko, manau priprasiu ir prie to su laiku. Nusprendžiau, kad dizainas gražiau atrodys be šoninės siūlės, tad sujungiau šoninės priekio ir nugaros detalės į vieną. Centrinės priekio ir nugaros detalės kerpu iš languotos sintetinės taftos su blizgučiu. Manau, kad scenoje ši medžiaga turėtų atrodyti įspūdingai. Kelnaitėms detalės nusprendžiau kirpti įstrižai, kad suteikti daugiau įdomumo bendram dizainui. Taip pat visas taftos detalės paklijavau, nes tafta yra labai plona ir reikėjo daugiau struktūros. Neretai iš aplinkinių gaunu klausimą, kaip išmokau siūti, kokius mokslus baigiau. Viską, ką žinau, išmokau pats. Daugiausia bandymų ir klaidų būdu. Kai pradėjau rimčiau siūti, YouTube tutorialų dar nebuvo, teko viską išmąstyti pačiam. Vėliau pagrindinis mano mokytojas buvo jau YouTube, bet vis tiek dažniausiai bandau sugalvoti viską, kaip turi būti pats, ir kai 10 kartų nepavyksta, tada jau ieškau informacijos, kaip įgyvendinti vieną ar kitą idėją. Tad nebūkit kaip aš, taupykit laiką, nervus ir medžiagas ir naudokitės lengvai ir nemokamai prieinamą info internete. Šoninėms kelnaičių detalėms naudojau pakankamai tvirtą elastinį tinkliuką. Kerpant detalės svarbu žiūrėti, kad didžiausias tamprumas eitų aplink kūną, o ne aukštyn žemyn. Visas detalės sudaikščiau smeigtukais ir siuvau tiesia siūle. Kadangi labai tingėjau traukti overlocką, nusprendžiau siūles paslėpti satininiais kaspinėliais. Tik prieš tai šiek tiek patrumpinau užlaidas. Turiu klausimą. Ar jums svarbu, kad siūnant gaminio vidus būtų estetiškas ir tvarkingas, ar svarbu, kad tik gražiai atrodytų išorė? Iš pradžių mano požiūris buvo, vis tiek nieks nematys. Bet kai per cosplay konkursus atsirado prejudgingas, teisėjai prieš lipant ant scenos iš arti apžiūri kostiumą, tada supratau, kad visgi svarbu, kad gaminio ir vidus ir išorė būtų tokie pat gražūs. Nemeluosiu, tikrai ne visada man pavyksta viską tvarkingai padaryti, ypač kai nesugebu susiplanuoti laiko ir nespėju pagal susidėliotą planą, bet kuo toliau, tuo labiau mane erzina iki galo neišbaigtas detalės mano gaminiuose. Dažnu atveju tokių dalykų net nepastebiu kitų darbuose, bet savo šio klausimo darausi vis nepakantesnis. O koks jūsų santykis su dalykais, kurių niekas nematys? Pasidalinkit savo įžvalgomis komentaruose. Na ką, darbas beveik baigtas, liko tik apdaila. Visus kelnaičių kraštus užbaigsiu apsiūdu mazguma. Pirmiausia, prisidaigs gumą iš gerosios siuvinio pusės, šiek tiek ją patempdamas. Lygus gumos kraštas eina su siuvinio kraštu.
Prisiūnu gumą 2-2,5 mm pločio zigzagu arčiau dekoratyvinio banguoto gumos krašto. Tada atverčiu gumą į vidinę gaminio pusę ir vėl pridaigstau adatėlėmis. Dar kartą prisiūnu gumą zigzagu, tik dabar jau arčiau tiesaus gumos krašto. Tęsiant temą apie gražų darbų užbaigimą, ar daug siūnate rankomis? Aš, kai išmokau siūti siuvimo mašina, keliems metams pamiršau siuvimo adatą. Galvojau, kad nesąmonė gaišti laiką, kai viską galima greit susiūt su siuvimo mašina. Bet dabar, kuo toliau, tuo dažniau save pagaunu siuvant rankomis. Ypač kai reikia ką nors palenkti ar apsiūti kantavimo juostele. Siūnant rankomis galima padaryti, kad siūlės būtų beveik nematomos, o tokios detalės pakelia darbą į kitą lygį. Iš homemade į handmade. Ką jūs manote? Štai ir galutinis rezultatas. Parašykit komentarą, ką manote apie šį mažą siuvinuką. Kitame video siūsime korsetą šiam komplektui. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki greito susimatymo. Iki!